kai tu atėjai veikti senos baimę ir kažkas nuspaudžia X-ą, turbūt nelabai padeda. Mano ranko žvyro pilnos, smalas niekas nebesu. Ai, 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 kad man iš liežuvio traukė. Senos. Miesto varpas, dingo broliai. Gerai, ačiū. Tikrai suprantama, kad jūs nuliūdot, bet nuliūdom ir mes. O priežastis, kodėl vis dėlto mes paspaudėm ne ir nutraukėm, tai pasirodymas yra pernelyg namudinis. Jūs pati išgirdusi iš šono, kai paklausysit, tikrai mūsų suprasit, aš to nebejoju. Dar neparuoštas. Jisai, esmė, Dominika, kad jūs pataikote į toną, jūs mokate gruoti pianinu, fortepionu. Tačiau apjungti ir viskas turi būti legato ir viskas, žodžiu, tai yra... Tiesiog reikia dar šiek tiek padirbėti. Žinokite, viskas, visi ženklai rodo, kad jūs muzikalumą turite. Visi ženklai rodo, kad talentą jūs turite. Tiesiog galbūt pasirinkote ne tą kūrinį, bet esmė toje, kad šiandien, atsiprašau, bet... Jo, Dominika, čia ir čia visiškai nebeda. Čia yra niekai, tiesą sakant, tiesiog... Ką čia reiškia? Sielos tiesiog dar nėra ir tam reikia įdirbio ir tiesiog daugiau groti. Ir ačiū labai, mūsų sprendimas yra Inga. Ne. Justinai. Ne. Dominika, ne, bet tai yra nei vakaro, nei gyvenimo, nei pasaulio pabaiga. Ačiū. Dėkui.